savo komandą. Rimas Kurtinaitis, pavyzdžiui, į žaidėjo pozicijoje variantų daug nėra. Jimmy Baronas ir Margeris Normantas aplinkyje. Keturi iš esmės gynėjai, Julius Jucikas pirmąją ataką laiko reguliariajame sezone atkrintamosiose, sugebės pagerinti savo žaidimą labai reikalingai. Slaptinas pašaulina Jimmy Baroną ir taip pat pataiko tritaškį labai simboliškai, kai vienas su kitu susiduria Loftinas. Sėkmingai pristabdė Julių Jucika, dabar Gerajus Grantas iš vidutinio nuotolio ir Klaipėdos Neptūnas pirmauja 8-7. Daugiau laisvės, daugiau improvizacijų, dažniau ir Margeris Normantas turi kamuolį savo rankose, jeigu prieš tai daugumo jau atakų metu. Dabar Giedraitis atiduoda kamuolį Deividui Gailiui, šis atakuoja iš toli ir Gailius pataikė. Ir pavyksta išvesti metimui Mindaugą Girdžiūną, metimas paskutinę sekundę yra taiklus. Štai taip, Baronui viskas ten legalu, Rokas Giedraitis, 2 taškai ir pražanga. Lepeta priverstas atakuoti iš tolėliau, tačiau pataiko. Dabar neturi tokio praplečiančio puolimo sunkio krašto Lietuvos rytas. Penketukė, kai žaidžia Julius Jucikas, o Krisas Loftonas išjudino Neptūno puolimą. Gerajus Grantas su kamuoliu. Labai geras Gerajus Granto perdėjimas po krepšių kertančiam Krisui Loftonui. Šį kamuolį, tačiau nepataiko po krepšio. Daidis, jo dėjimas iš viršaus. Pamatė laisvo Deivido Gailiaus Laimonas Kisielius, bet pamatė Jimmy Baroną ir 3 taškus Lietuvos rytas pelno. Baronas iš labai toli atakuoja ir pataiko dar vienas Jimmy Baronas, 3 taškų metimas, kuris leidžia vilniečiams atsiplėšti iki 9 taškų skirtumo. Kas jau kas, o Neptūno komanda turėtų puikiai surengti paskutinę ataką antrajame kelinyje. Dabar paskutinį žodį tarė Jimmy Baronas, 2 taškai ir Vilniaus Lietuvos rytas lygesniam rezultatui. Čia Gerajus Grantas gauna kamuolį iš komandos Baronas. Bando atsilaisvinti nuo Mindaugo Kačino gynybos, dar vienas ypatingai sudėtingas. Ir supranta, kad yra staigesnis už Neptūno polėje, gali apžaisti vienas prieš vieną, labai gražus tandemas. Labai greita Neptūno komandos ataka, 2 taškai ir pražanga. Išnaudota galimybė prasižengti aikštės viduryje nepavyko, Danielis Juvingas. 3 sekundės, Juvingas arčiau trejus ir Gudaičio blokas. Gaidus dar iš aikštės vidurio, nepataiko, bet Artūras Gudaitis, tikras monstras trečiajame rungtynėje. Matęs rungtynės čia, mažojo finalo serijoje. Loftonas suvaikščiojo kamuolys puikiai Neptūno komandos atakos metu. Laimonas Kisielius galėjo žaisti paprasčiau, mesti 3 taškį, bet ir pataikęs ne vieną labai sudėtingą metimą į savo būsios komandos krepšį, kaip ir dabar. Puikus pavyzdys, lyg norėtų, galbūt vienas kitas iš tų jaunųjų krepšininkų ir gaus minutę kitą pasireikšti. Gero bus reikalinga labiau Rimui Kurtinaičiui, jo komanda šiek tiek pametė žaidimo planą. Vienas prieš vieną jau matėme. Na ir dabar vėl labai sėkmingai vienas prieš vieną Švyturio arenoje. Šios rungtynės daugiau mažiau parodė, kokia Lietuvos. Surastas Adamas Lapeta, tačiau nesugraivo kamuolio Lenkos, Arnas Beručka. Ketvirtojo kėlinio pabaigos sekundėms, taigi Vilniaus Lietuvos ryto komanda žengė pirmąjį sėkmingą žingsnį mažojo finalo serijoje. Dieną vyks Klaipėdoje, Švyturio arenoje, Neptūnas susitiks su Rytu.